Pirmaisiais mūsų eros amžiais šis Italijos miestelis pavadinimu Baja buvo skandalingas kurortas, nusėtas aukštuomenės vilomis. Šiandien, kad pamatyčiau didžiojo dalį, turiu panerti po vandeniu. Žmonės kalba, kad romėnų dievai supyko dėl miestelį atvirojusios korupcijos ir ištvirkavimų, dėl to vieną dieną jį ėmė glemžtis jūrą. Dabar net ir po 2000 metų galima pamatyti kadaise garsaus miestelio liekanas. Su komanda panėrė vos 5 metrų gylį atsidūrėme labai keistoje aplinkoje. Tarp smėlynų stūkso kadaise čia buvusios prabangios romėnų vilos pamatai ir kolonų liekanos. Dabar tarp jų gyvena tik nedidelių žuvelių būriai. Pilna ir įvairiausių skeveldrų, marmuro likučių ir netgi puikiai išsilaikiusių mozaikų puošusių vilos grindis. Tam, kad mozaikomis galėtų grožėtis dar daug kartų, po kiekvieno apžiūrėjimo jas yra užkasamos. Taip jas apsaugomas nuo apaugimo dumbliais. Pamačius tokius surrealistiškus vaizdus po vandeniu pasidarė labai įdomu, koks būtų mokslinis paaiškinimas to, kas iš tiesų čia nutiko. Pasirodo, Bajos miestelis yra įsikūręs ant vieno iš mūsų planetos super ugnikalnių, vadinamųjų Flegrėjaus laukų. Šis prisnūdęs ir kitaip nei jo kaimynas garsusis Vezuvijus, neįtin pastebimas, bet daug galio slepintis ugnikalnis, yra atsakingas už vulkaninį aktyvumą po šio regiono žeme. Šis vulkaninis aktyvumas leido romėnams mėgautis karštomis versmėmis. O reiškinio liudininkais tapome ir mes patys po vandeniu. Štai čia povandeninis geizeris, iš kurio veržiasi įkaitintas vanduo. Šalia šalto aplinkinio vandens jis maloniai sušildė mums rankas. Tačiau būtent šis vulkaninis aktyvumas ir pasmerkė romėnų kurortą pražudžiai po jūros bangomis. Profesorius geologas Andrei Spiridonov mums pasakojo, kad po Bajos miestelio žeme vyksta karštų, išsilydžiusių uolienų arba kitaip magmos judėjimas. Romėnų miestas galėjo nuskęsti dėl to, kad faktiškai jis buvo virš tos magmos kameros, tai yra faktiškai jis pastatytas ant kalderos, tai faktiškai ant ugnikalnio. Ir kada vyksta magmos judėjimas, jeigu jį kažkur tai nukeliauja kitur, na, pavyzdžiui, jeigu šitos dvi magmos kameros susijungiasi su Vezuviu, tada pradeda tuštėti ir tada topografiškai, kaip sakant, pradeda į apačią, eiti į apačią, ir tada pradeda tas reliefas žemėti ir tada viskas, kas aplinkui, tada paskęsta. Ir atvirkščiai iš tikrųjų būna. Dabar, vat, kaip tik magmos kamera pildosi, ji eina link kritinės būsenos ir dabar kaip tik žemė čia vat kyla ir kažkada tai įvyks kažkoks tai vat įsiveržimas. Tad miestelį paskandino visai nekylantis jūros lygis, o dėl vykstančio magmos judėjimo susmegusi žemė. Taigi, atskleidėme, kas iš tiesų pražudė šią už manęs esančią ir kadaise romėnų pamėgtą poilsio vietą. Dabar tai tikras lobis tiek istorijos, tiek geologijos, tiek ir nardymo mėgėjams.